pagaliau ryšau šo ilgai lauktą dieną. Humoro akademijos finalas. Iš 46 komandų studijavusių humoro akademijoje šiais metais, tik trys stovi prie finalinių kovų starto linijos. Ir šiandien mes išrinksime geriausią Lietuvoje humoro grupę. Jūs, ir tik tai jūs, mūsų žiūrovai, šiandien nuspręsite, kuri komanda geriausia Lietuvoje. O jos tikrai vertos jūsų balsų, nes šiandien Vilties žibintas iš Kaišėdorių. Vilties žibintas. Sveiki, mėlėjai. Jūs sveikina Kaišėdorių estrados teatras Vilties žibintas. Pirmoji rungtis, o ją pradeda Vilties žibintas iš Kaišėdorių. Bet prieš pasirodymą keletas istorinių faktų apie komandą, kurią įrašėme į vaizdajuostę. Pasak vadovės, Irenos Kazakevičinės rimtas kolektyvas. Kas nugalės finale, spėti nesiryšta. Bet labai džiaugiasi nuėję tokį ilgą kelią. Ir dar labai džiaugiasi, kad vertins tik žiūrovai, jokių humoro akademikų. Tai žinau, kitis ir pradedam kaštą reportažą iš Vykio vietos. Tauta, išgirdusi Seimo pasipergyvenimus apie prastą mūsų demografinę padėtį, žinokitės, pradėjau ją taisyti. Nežiūrinti tai, kad dideli būrei tų, kuriems pats laikas daugintis ir veistis nacionalinėje terpėje. Emigravo į šiltus egzotiškus kraštus. Ir suka ten lizdelius. Lizdelius. Koks paukštelis. Tai čimčiakas. Čimčiakas, geltonsnapis, mažomis siauromis akutėmis, minta ryžiais, ryžiais. Jėtus, kaip jau tik tu man. Žinokite, jis mudu su juo vienodu skonio. Jums padelė, Zuzana, taip pat patinka ryžių skonis. Jos sugeba labai gerai veistis, daugintis. Per metus atsiveda net po dvi vadas. O gražiausia tai jų, dailiausia tai jų bambutė. Bambutė. Nieko dailaus, aš šitoje bambutėje nematau. Dėkui komandai. Kaip visada, spalvingi ir daug judesio. Vilties žibintas, pasak vadovės, griežta ne, sako lėkštam vulgariam juokui. Viskas turi būti subtilu, netgi paslėpta. Kaip ten bebūtų, vadovė Irena Kazakevičinė džiaugiasi kolektyvu. Sako, kad jie visi lyg daug mažyčių ugnelių. Humoro akademijos juoko auditorija, finalinės kovos ir jūs, ir tik jūs, mūsų žiūrovai, sprendžiate, kuri komanda bus pavadinta geriausia Lietuvoje. Čia nešokė aukštai kojų, nekilokė, paleistuvė nematyta. Kam viliauji mano vytą? Susikištų odegon pa savo vytelį, aš policijai paskusi, kad ta mane varė. Pasitrauktų nuo tvoros, karvė neraliuota. Mona Liza atsirado sen, mergenų kubakus. Nelengva išrinkti pačią geriausią Lietuvoje humoro grupę. Bet pasižiūrėkime, kaipgi jūs balsuojate. Dzūkai, ko tai vis neįsibėgėja. Bet pagrindinė kova tarp Vilties žibinto ir Ubagų klubo tiesiog siaučia. Vilties žibintas juokauja, priešininkų nebijom. Spangolė draugai, o Ubagų klubas, jei tektų rinktis prieš ką finale stoti, šios grupės sąraše tikriausiai nerastume. Finalinių kovų paskutinėme raunde dalyvauja Vilties žibintas iš Kaišėdorių. Įdomu, įdomu, kągi jie mums padainuos. Yeah.
papamam balkoju. Aš vis naują meilę šaudau, patapšnoju ir paploju. Reik batus madingus gauti, kojytės ir juos įmauti. Dailiai šikna pakraipyti ir nauja žvaigždė jau švyti. Ačiū, ačiū kaišiadoriškiams. Visada labai spalvingi, visada labai dainingi ir dar judrus. Turbūt nieko keisto, tai pats gausiausias humoro grupės kolektyvas, humoro kolektyvas Lietuvoje. Atėjo lemiama akimirka, balsavimas sustabdyta. Dar prisiminkime, kokiegi buvo rezultatai, kaip jūs mūsų humoro akademikai balsavote už tokias nuostabias komandas. Štai kokie jie puikūs, štai kokie jie gražūs. Per 300 žmonių pasirodė štai šitoje scenoje per paskutinius metus. Ir štai mes turime finalininką nugalėtoją. Ir humoro akademijos autorinis honoraras numeris vienas. Ir čempionų vardas Viltė Žibintų iš Kaišiadorių.